Sveikučiai, mėlyje, gera jūs sutikti. Šiandienos dienoje, kuri skirta charizmoms ir jų reikšmė ir praktikai. Tai yra konkrečiai, kaip mes gyvename charizmomis, kaip gyvename tą Dievo dovanų išsipildymo arba jų įgyvendinimu savo gyvenime. Kai čia atėjau, prie manęs priejo vaikas, berods Juozapas, ir man įteikė dovaną. Mašinytę. Galvoju, ką tai reiškia? Turbūt tai reiškia, kad Dievas nori pasakyti, kad mus veža į išganimą. Ir veža per dovaną bažnyčios ir sakramentų, bet kuras, kuriuo viešpats mus užkuria ir pripildo, yra šventosios dvasios jėga ir charizmos ir dovanos, kuriomis mes esame vedami į išganimą. Taip pat, Vatikano antrasis susirinkimas apie tai kalba, kaip apie pašvenčiamąją ir tarnaujančią įgalinančią bažnyčios misiją, kurios vienas kitą papildo. Turime dabar šitą vieną valandėlę, kurioje, na, galima pasakyti, laikas piktas, trumpas, neturime daug, bet per šitą valandėlę mes paliesime temoje, kuri yra praktikuojančio katalikų charizmų praktika, dvi temas. Tai yra iš tris temas. Ką reiškia praktikuojantis katalikas, ką reiškia jo charizmų praktika. Ir paliesime dvi kertinės ir svarbiausias, labiausiai bažnyčioje besireiškiančias charizmas arba Dievo dovanas, tai yra pranašavimą ir gydymą. Šioje dienoje eisime per tris pagrindinės šias charizmas, tai yra pranašavimas, gydymas ir kalbų dovana. Tai ši konferencija skirta dviejoms, o paskiau turėsime ir ėjimą į jų praktiką, galėsim patys pranašauti ir melsimės išgydymo. Taigi, ką reiškia praktikuojantis katalikas? Kiekvienam katalikui tai gali reikšti kai ką kitą. Vienam praktikuojantį katalikų tai reiškia kasdienį eiti į mišęs. Kitam reiškia, kas sekmadienį eiti į mišęs. Trečiam katalikui galbūt reiškia per Kalėdas ir Velykas ateiti į šventasias mišęs. Kartą sutikau vieną moterį vienoje zakristijoje parapijos ir jinai klausė, sako, kokios čia normos, mums sakė, kad krikšto tėvais negali būti, jeigu nėra gyvena nesantokoj, žinai, reiškia. Tai kokios čia dabar reikalavimai griežti? Nu, sako, taip, tai turi liudyti krikščionišką tikėjimą su visu, kuo pagal, nu, tai kaip pagal Dievo planą priklauso. Ir santokai gyventi, ir sekmadieniais į bažnyčią eiti, ir gyventi pagal Kristaus kvietimą. Tai žinot, kokie atsakymai išgirstu? Kas sekmadienį į bažnyčią, tai mes nekokie fanatikai dėmesio. Tai suprantu, kad kiekvienas katalikas gali turėti savo ryšio su viešpačiu sampratą, kuri nebūtinai bus tokia, kokia mūsų viešpats ragina, ne dėl to, kad mes tarsi jam iš pareigos turėtumėm įvykdyti tą savo atsidavimo prievolę jam, bet dėl to, kad tai yra jo malonė mums. Dievo meilės dovanos. Dievas yra tėvas, kuris mus myli ir jis siunčia savo sūnų, mūsų gelbėtoją, mūsų atpirkėją ir siunčia šventąją dvasę, kurie mus kviečia tam tikrai užduočiai gyvenime ir misijai. Taigi, praktikuojantis katalikas iš esmės reiškia tas, kuris priima kertinės Dievo dovanas pirmiausia. Tai yra šventasias mišias ir jose, kurių centras nėra kunigo pamokslas, bet yra
Jėzaus pamokslas ant altoriaus. Mišių centras yra Jėzaus nužengimas ant altoriaus į duonos ir vyno pavidalus ir jo dovana mums, jo kūno ir kraujo. Taigi gera naujiena, kad koks bebūtų nenusisekęs pamokslas, kokios bebūtų ilgos ar trumpos mišios, jeigu priėmėt Jėzų, yra pilnatvė. Ir tai yra didžiausia dovana. Jėzus pats sakė, mano, kas valgo mano kūną, geria mano kraują, tas turi amžinai gyvenimą ir aš jį prikelsiu paskutinę dieną, vienybę su Jėzumi. Antrosis dėmuo, svarbiausias praktikuojančio kataliko, yra sutaikinimas, nes esame linkę kiekvieną save laikyti teisiu. Tai yra gera, kad esame teisūs ir save laikome teisūs, nes supraskit, nu nesam tokie kaip kažkokie šio pasaulio, žinai, bedieviai, žudikai, vagys ir dar kažką. Žinot, kartais būna kunigui išpažintysė sėdant iššūkis, ką daryti tokioj situacijoj. Kada žmogus ateina ir sako, prieš 10 metų buvau išpažinties, bet nieko blogo nepadariau. Buvau, nu, nieko nenužudžiau, nieko nepavogiau, buvau geras žmogus, gal vat bažnyčios nelankiau ar nesupasninkau. Ir tu galvoji, ką tau daryti? Sakau, eina savo. Koks šventas žmogus pas mane atėjo. Aš tau iš savo vienos dienos daugiau nuodėmių galiu papasakoti, iš vakarą, žinai. Tai atgaila, tai reiškia buvimas tiesoj, kad esame, iš tiesų esame nusidėliai ir todėl mums reikia Jėzaus, mums reikia susitaikymo, mums reikia nuolankumo, mums reikia iš tikrųjų atgailos ir tuo būdu praktikuojantis katalikas laikas nuo laiko minimumas bažnyčia rekomenduoja kartą į metus, o dažniau pagal, aš nesu už tai, kad tarifinės išpažinties, kaip sako, reiškia, mėnesis praėjo, reikia nueiti išpažinties. Nu, jeigu Dievas tave palaimino, iš tikrųjų neprisidirbt, nu, tai kam tau labai būtinai iš reikalo eiti išpažinties? Galbūt tu nuėjai išpažinties, bet jau kitą dieną tau būtinai reikės išpažinties, nes vakare buvo kažkoks balius pas jūs ir žinai. Tai iš tikrųjų tai yra esmė, kad santykis su viešpačiu ir noras būti taikoje su juo. Taigi šie du pagrindiniai kataliko dėmenys, kuriuose, o toliau yra jo viešpaties asmeninis ryšys su juo, ir dovanos, ir gyvenimo misija. Šitoje vietoje katalikas yra pašauktas į būti sąmoningu misionieriumi. Galbūt ne kiekvienas jaučiame savo misionieriais, savo šeimoje, savo darbo profesijoje arba savo santykėje su kaimynais. Bet misionierius tai reiškia Dievo pasiųstasis. Esame kiekvienas tarsi ne savo valia, tarsi be savo sutikimo Dievo pasiųsti į šį pasaulį. Jo norėti pirmiausia, Dievas mūsų norėjo, todėl sukūrė ir tada mums duoda gyvenime ir daug dalykų, kurių mes visiškai neturėjome galimybės pasirinkti, kur gyvensime, iš ko gimsime, kokį kūną turėsime, mes galbūt dabar šiame laikmetyje labai kyla toks iš tikrųjų su demoniškumo praiškoma, ne, kur žmogaus kūną kažkokį sakyt, kad negeras kūnas koks yra, reiškia, jį reikia kitokio, kitokios lyties, kitokios išraiškos, kitokios spalvos. Kaip tam anekdote, kaip sako, reiškia, Dievas sukūrė Adomą ir sako, kaip gera žmogus, kaip gražu, kaip gera sukūrė moterį, Jėvą, sako, nu nieko, pasidažys. Tai gerai, kad būtų lygybė antras. Dievas sukūrė Adomą ir Jėvą ir Adomas labai Jėvą jam graži, myli Jėvą, sako, Dieve, kodėl tu sukūrėjai Jėvą tokią gražią, kad Dievas sako, kad tu ją mylėtum? O kodėl jinai taip kartais nesusigaudo dalykuose, žinot, ne tokia logiška, žinai, reiškia.
ir nelabai supranta kai kurios dalykus. Sako Adomai, kad jinai pajėgtų tave mylėti. Tai iš tikrųjų esame skirtingi su skirtingom dovanom, bet turime priimti savo ir ribotumą, ir savo dovanas, ir kūną. Esame pašaukti kaip iš tikrųjų Dievo kūryba, ne, reiškia, ir Dievo duotybė, kurios mes didelę dalimi ir daug dalykų gyvenime negalime pakeisti. Ir tai yra pirminis pašaukimas priimti tą Dievo kūrybingumą su tuo, kame esame, o tada toje žmogaus gyvenimo kelionė pagal vidinį troškimą ir pagal savo dovanas ir talentus, kurios taip pat Dievas duota natūraliai mums, bet ir kartu esame tam tikrą savo indėlį, ne, pašaukti įdėti, ypač tose profesijose, kurios reikalingos kompetencijos. Turbūt nenorėčiau eiti pas gydytoją, kuris gydytojas tik iš pašaukimo, bet nieko nebaigęs, žinot, ir kad mane gydytų. Tai turbūt labiau norėtųsi, kad mane gydytų tas, kuris iš tikrųjų pabaigęs gerai mokslus, ne? Nepaisant to, kad esu įsitikinęs, kad kai kurios profesijos yra išskirtinai turi taip pat pašaukimo dėmenį ir tos misijos, kurią Dievas duoda. Tokios kaip medikai, policininkai, gydytojai. Kai kalbuosi kartais su gydytojais, išgirstu jų darbo krūvius, jų dienotvarkės, išgirstu jų, iš tikrųjų, kiek jam kainuoja psichologinio ir fizinio atsidavimo būti toje kelyje ir santykėje su atlygiu, kurį jie gauna. Ir, žinot, mano atliepas, kad sakau, žinot ką, jūs akivaizdžiai esat Dievo šitam pašaukti, nes žmogui šiaip normaliu protu nekiltų idėja, normaliai mastant į tokią vietą eiti, ne, kaip panašiai, kaip ir į kunigystę. Taigi esame na, kviečiami Dievo tai misijai. Ir tas mūsų gyvenimo kelias, jis yra palaimintas. Bet šalia to yra galima sakyti mūsų dvasinės dovanos ir dvasinės pašaukimas, kuriame mes esame kviečiami atpažinti ir kitas Dievo dovanas, kurios mus atveria kitokį lygį, kitokį matmenį, negu mūsų gyvenimo kelias ir pašaukimas. Dera kartu šitas gyvenimo kelias, mūsų misija šiame gyvenime ir mūsų gyvenimo, na, sakym, kompetencijos ir tai, kuo esame vieni kitiems savo darbų, tarnavimų, bendruomenės buvime ir bažnyčioje savo, na, pareigomis arba ištikimybė, na, Dievo planui per bažnyčią. Bet dar yra tos dovanos, kurios vadinamos charizmomis. Jų yra labai daug. Iš tikrųjų, daug daugiau negu šventasis raštas aprašo. Tačiau tos, kurios yra šventajame rašte Dievo malonės ir charizmos aprašytos, jos yra mums kertinės, kaip tos, į kurias turime labiausiai kreipti dėmesį, jas suprasti ir suvokti, kokiu būdu mes galime ir norime būti tų malonių arba tų charizmų bendradarbiai Dievo. Kai kurios kartais, kai kur teologijoje charizmos skirtamos į įprastinės arba paprastasias ir ypatingasias. Na, turbūt yra skirtumas tarp mokymo charizmos. Koks skirtumas tarp mokytojo darbo ir mokytojo charizmos? Tobula, kai du sulimpa į vieną, kada mokytojas yra su mokymo charizma. Bet gali būti ir be jos. Ne? Tada gaunasi labai tiesioginis. Tai yra, žmogus tampa ir vidiniu, ir išoriniu būdu to žinios perteikėjas kitam žmogui. Bet mokymo charizma iš esmės bažnyčioje, jinai nukreipta į perdavimą Kristaus gerosios naujienos ir jo
jo gyvenimo principų tokiu būdu, kad kitas žmogus išgirstų. Nes gali nutikti, kad nors turime dvi ausis ir vieną burną, turbūt tikslingai Dievas tą sukūrė mums, kad mes dvigubai daugiau įsiektume klausyti, bet kartais nesigirdi tiesiog tai, kas kalbama. Nežinau, kiek daug paliks pas jūs po šito mano kalbėjimo, nes aš tokią paguodą turėjau kažkada, kad, žinai, kai norisi, reiškia, susireikšminti. Va, aš čia taip pakalbėjau, žinai, ten, va, čia, kas čia nutiko, gal kas atsivertė, žinai. Bet paskiau pagalvoju, kiek aš po mokslų ir mokymų atsimenu kitų sakytų. Turbūt beveik ne vieno. Tai turbūt tas pats ir iš mano pusės, kitų atžvilgių. Bet kartu tai yra tam tikri atradimai, kuriuos klausant mes padarome ir tada gyvenime tai įneša į mūsų gyvenimo pokyčius. Taigi iš charizmų, kurios yra įvairiausios, tos yra įprastinės mūsų charizmos ir yra ypatingosios, tokios kaip gydymas, stebuklų darimas, tokios kaip pranašavimas, tokios kaip dvasių atpažinimas ir jų išvarinėjimas ir panašiai. Tai kartais galime norėti labai, kaip sakyti, jau tų ypatingiausių charizmų, tai yra gera, bet yra tokios charizmos kaip ir gailestingumo darbai, pagalbos teikimas, vargšų šelpimas, ligonių slaugimas ir panašios. Ir žmogus daugeliu atveju gali būti, na, iš reikalo daryti, bet jeigu neturi tos charizmos, jisai, na, jam reikės nuolat lipti per save. Ir esame pašaukti būti nuolankus, atpažinti ir priimti tas dovanas, kurias Dievas į mus įdėjo, ir taip pat trokšti ir melsti Dievą, kad jomis naudotumėmės vaisingai ir pagal, na, sakykime, Dievo vedimą ir būti, na, drąsus arba truputį gudrus pas Dievą jų melsti daug ir iš Dievo trokšti daugiau. Nes kartais esame labai labai kuklus. Čia kataliko dažnas bruožas, nusikuklinimas, kuris gali kilti iš to, ką kiti pasakys. Žinai, kaip aš čia dabar atrodysiu, jeigu staiga, reiškia, prabilsiu visiems, kad aš gavau pranašystę, žinai, kaip čia atrodys. Reiškia, ypač jeigu kunigas akivaizdoj, supranti, dvasinė policija yra taip pat, o jeigu aš sakys, ką čia nusišneki, žinai. Ir mums iš tikrųjų reikia tam tikros drąsos lipti per save, kad iš tikrųjų taptumėm tais besidalinančiais Dievo naujieną. Ir dabar keli principai apie dvi kertinės mūsų gyvenimo charizmas. Bažnyčios charizmas, kertinės ta prasme, kad šventajame rašte ir bažnyčios gyvenime joms yra skiriama daugiausia dėmesio ir jos tuo būdu iš Dievo perspektyvos mums yra reikšmingiausios. Tai yra pranašavimas ir gydymas. Taigi, ką reiškia pranašavimo dovana arba pranašavimo charizma? Aišku, turime puikios ir literatūros, ir lietuvių kalba, Damieno Steino knyga, kuris apie pranašavimą daug šnekėjo, jeigu norėsite gilintis. Tačiau keli principai tokie baziniai, kurie yra labai svarbus suvokti ir priimti. Tai pranašavimo charizma, tai visų pirma, tai pirmiausia ir svarbiausia, tai nėra pasakojimas dalykų apie ateitį. Na, tai tarsi kokio nors ateities spėjiko arba pasakojo, kas bus. Pranašystės charizmos tikslas yra kito žmogaus arba kitų žmonių ugdymas ir patraukimas link Viešpaties. Tai yra jo meilės žodžiai, kurie žmogui įdedami dėl kito žmogaus. Tai yra
Tai yra kalbėjimas žmogaus į kitą gyvenimą, kuris gali būti su konkrečiu to gyvenimo žmogaus atskleidimu, kurį žmogus suvokia savo viduje, gali būti žmogus, kuris pranašystėje naudojamas, gali visiškai nesuvokti to, kad jame kalba Dievas. Ir daugelio atveju taip ir būna, net ir geriau. Nes mažesnė proga susireikšminti, žinai, čia per mane Dievas pasakė, žinai, jeigu ką čia, žinai, aš čia pranašystės dovaną turiu, jeigu ką, žinai. Tai Dievas yra tas, kuris tik savo gale suteikia pranašystę, savo valia ir savo meilę. Mes esame tik elgetos pas Dievą, jo dovanų atžvilgiu, bet kartu jo bendradarbiai. Ir tam tikras orumas iš to kyla, kad Dieve, mes esame tavo bendradarbiai, pažindami, kas mes esame. Tarsi Petras, ar ne, žinome, kad išdavėme viešpatį daug kartų, bet viešpatį, nepaisant to, pasitikime tavo gale, tavo meilę, ir vis tiek ateiname pas tave ir sakome, viešpatį, štai aš, naudok mane. Ir su pranašystės dovana tas išskirtinumas yra tas, kad ši dovana gali veikti absoliučiai per bet ką ir per jūs kiekvieną. Dievas gali pranašystę įkvėpti ir pačiam švenčiausiam, ir pačiam netobuliausiam, net blogyje esančiam žmogui. Ir per jį kalbėti kitam. Biblijoje turim bent du pavyzdžius šito. Balaamas, kuris nekenčia Izraelio, kariauja prieš jį, keikia Izraelį, Dievas jam įkvėpia pranašystę, kuriame jis palaimina Izraelį ir pranašauja apie Mesijo atėjimą. Kaip tai gali būti? Dievas ėmė ir įkvėpė tą žmogų savo plane. Kitas pavyzdys – Kajafas, aukščiausiasis kunigas, kuris kartu su teismo taryba siekia pasmerkti Jėzų myriop, jį pagauti ir pražudyti. Jis įkvepiamas pranašystei pasakyti, kad jeigu šis žmogus, jeigu vienas žmogus turi mirti už tautą, kad visi jį būtų išgelbėti, tai na, tarsi toks Dievo planas. Ir jis buvo įkvėptas tuo metu perduoti tą žinią pats, tikriausiai nesuvokdamas, kad jį Dievas pastumėjo šiai pranašystei. Nors ir sutikdamas, nesakykim taip, savo valia būti tos pranašystės dalininku. Taigi, kiekvienam žmogui Dievas gali suteikti žodį. Man dabar, kada Dievas įkvepia pranašystę, mums budrumo atžvilgiu yra du momentai. Viena yra, kaip manyje kalba Dievas kitam žmogui, ir kaip aš sutinku būti klusniu Dievo įrankiu jo kalbėjimu kitam. Antras yra, kaip aš atpažįstu ir girdžiu, ką Dievas per kitus man kalba. Abi kryptys yra svarbios, nes ir per kitus Dievas mums nori kai kurios dalykus pasakyti, nebūtinai mus asmeniškai duos mums suprasti. Taigi mums reikia vienas kito, kad girdėtumėm Dievą. Aišku, per kitą, kaip ir per mane, gali kalbėti ne vien Dievas. Galime kalbėti mes patys, normaliai dažniausiai taip ir yra, gali kalbėti ir piktoji dvasia. Taigi budrumas. Budrumas ir, na, galima sakyti, vidinės įsiklausimas ir atpažinimas, kuri taip pat viešpat savo išmintimi mus veda. Taigi Dievas įkvepia išmintį ir pranašystę. Tais atvejais, kada esame nesąmoningi, kada esame nesuvokiantys, kad Dievas dabar mus kviečia tam žmogui kažką pasakyti, bet tiesiog įkvepia viešpats tą žodį ar tą mintį, yra vienas lygis. Kitas lygis, kiem lygiais,
Kitas lygis yra mūsų sąmoningas noras ir troškimas, kad per mus Dievas kitiems kalbėtų. Labai svarbi yra ši malda viešpaties akivaizdoje mūsų kiekvieno, dienai pradedant arba bendrai kalbant. Viešpatie išpažįstų savo neįgalumą kalbėti tavo vardu. Bet viešpatie pavedu tau visą, kuo būsiu, su kitais, ką girdėsiu iš kito, ką kalbėsiu. Viešpatie įdėk į mane savuosius žodžius. Man suprantant ar nesuprantant pavedu tau savo liežuvį, kuris kalba daug visokių dalykų gyvenime, savo širdį, savo intelektą, savo visą būti pavedu tau viešpatie. Ir na, tarsi elgeta laukiu, kad būčiau tavo išminties ir tavo žodžių bendradarbiu. Svarbus principas pranašystėje yra nuolankumas ir meilė. Du dėmenys, kurie visada turi šią dovaną palydėti. Tai yra dėkingumas Dievui ir jo šlovinimas už visas dovanas ir galima sakyti anuliavimas savo nuopelnų dėl pranašystės, tai žmogui neįmanoma Dievo vardu pasakyti kažką be jo įkvėpimo. Taigi vien Dievo pripažinimas, nors mums norisi turėti kažkokią savo dalį. Nu jo viešpatie tu čia įkvėpė, bet aš prieš tai, žinai, pasimeldžiau pusę valandos. Tai, žinai, vis tiek čia toks mano indėlis, žinai, svarus tame reikale, dėmesio viešpatie, ne? Tavo malonė, bet suprask, nu, atmeldžiausi, ne? Tai norisi turėti savo kažkokią dalį, kažkur savo nuopelnus paskaičiuot, parinkt. Viešpas mus kviečia iš tikrųjų nuolankiai išlovinti tik jį už visas dovanas, už visas gyvenimo dovanas ir už visus žmonės gyvenimo kely. Antrasis yra meilė. Pranašystės, kaip ir visų charizmų tikslas, yra artimo gėris. Ne tam, kad mes pasirodytumėm, kaip per mus Dievas va pranašauja, ne tam, kad kažkas ypatingo čia dabar įvyktų, bet kito žmogaus gėris, kito žmogaus laisvė, kito žmogaus paguoda, kito žmogaus ateitis su Dievu, kito žmogaus parama ir atrama į tai, kas gera. Dievas paskatina tam, kas yra iš jo ir jam, ir kas yra žmogui gera, nes jis pirmas myli tą žmogų. Tad Dievas siunčia pranašystę iš savo meilės žmogui, kad jis tą meilę, jo meilės žinia pasidalintų su kitu. Net jeigu ta žinia yra nepatogi, nemiela, bet ji yra meilės žinia, net jeigu žmogus interpretuoja ją kaip na, išpuolį prieš mano identitetą, mano aš, žinai, visą laiką, čia aš taip norėjau, čia mane Dievas kviečia kažkaip kitaip. Nežinau, kaip jums buvo, ar buvo tų gyvenime momentų, kada maišto prieš Dievą iškia planą turėjot net nesąmoningai. Man tai labai dažnai būna. Jau su kunigyste buvo šitas, jau Dieve, jau kur gyvenime, bet kur tik ne į kunigystę, žinai. Bet kur, reiškia, ne? Paskutinis variantas, reiškia, savo gyvenimą juk neluošinsi, žinai, reiškia, ne? Tai ir pasirodo Dievas ima ir kalba, žinai, tu gerą nuomonę turi, bet aš turiu truputį kitokį planą, kuris galbūt tau geras bus, bet tu kažkaip turi, žinai, bet priimt dialogą, žinai. Ir Dievas kalba ir kviečia, ne? Tai čia jau pašaukimo kelias, bet taip pat daugybė vietų gali būti. Ir dabar pranašystės dovanoj, kada jis ateina su kalbėjimu kažką perduoti kitam ir jeigu, pavyzdžiui, gauname kažkokį konkretų įkvietimą, mums reikia labai kartais daug drąsos pasakyti tai, kas yra būtent taip, kaip Dievas įkvėpė.
ar tai yra žodžiai, ar tai yra vaizdinys, ar kitoks mūsų impulsas, kurį gavome. Nežinome, ar tai iki galo, ar tai yra mūsų vaizduotė, ar mūsų norai, ar mūsų kažkokia emocijos, ar ne kažką sukūrė. Mes negalim būti tikri, nes žmogaus kūno, sielos ir psichikos visas persidengimas yra vienovė, bet kartais negalime atpažinti, ar čia Dievas tikrai mus įkvėpė, ar ne. Bet nuolankiai esame kviečiami pasidalinti autentiškų dalykų, kurį atpažįstame, kad galimai gauname iš viešpaties. Ir būti su to drąsiems. Pamenu vieno brolio tikėjimo pasakojimą, kad jis meldėsi už kitą žmogų ir atėjo pas jį vaizdinys iš kažkokio kompiuterinio žaidimo, žinai. Ir galvoja, kokia čia nesąmonė, žinai. Ir jo, bet po to vis tiek pasidalino, žinai, vat, meldžiausi ir man atėjo va toks vaizdinys, žinai, toks. Ir tas žmogus ima šlovinti viešpatį, žinai. Pasirodo, jis viešpaties akivaizdoj, aiškia, davė viešpačiui tokią, dėl svarstė kažką dėl savo gyvenimo kelio ar pašaukimo ir sakė viešpatie, nu jeigu čia tikrai tu, tai tu man prabilk vat to žaidimo, reiškia būdu, žinai. Ir paukšt viešpatsima ir parodo, reiškia, ne, tai tarsi pažįsta tavo širdį ir tavo gyvenimą. Kitas momentas, na, keli praktiniai tokie, kuriuos atpažinau kaip Dievo impulsą. Kartą su vienu žmogumi keliauju ir ta žmogus ima dalintis apie savo gyvenimo sunkumus ir savo gyvenimo iššūkius ir tikrai na, nelengvą dalę, sakykim, šitame gyvenimo periode. Ir aš pas mane įsijungia toks gelbėtojo sindromas. Žinai, kada galvoju, kažkaip reikia padėti, paguost. Ir aš ten pradėjau, reiškia, sakyt, mokyt, čia nenusimink, viskas gerai, žinai, stiprybė, pasitikėt viešpačiu tai reikia. Ir kuo toliau kalbu, tuo labiau mano viduj man pačiam toks atsakymas, Andriu, kokia tu čia nesąmonė kalbi. Nuose žmogui sunku, o tu jį, žinai, jau iš karto auklėji, ką gyvenime daryti. Tai, žinai, dar labiau kankini žmogų. Ir aš kalbu ir sustojau ir sakau, žinai ką, aš neįsivaizduoju, negaliu tau nieko padėti, sorry. Bet, žinai ką, galbūt aš pasimelsiu. Sakau, nes, nu, jeigu tau gali kas padėti, tai tik Jėzus. Ir aš tiesiog nusileidau į maldą ir viešpatie sakau, tau pavedu visą šitą reikalą ir tiesiog viešpačiui pasimeldžiau Jėzui. Ir toj maldoj netėjo nei koks ten apreiškimas, nei koks vaizdinys, tik toks viduj tokie žodžiai. Tarsi Jėzus sakytų, aš esu tavo stiprybė. Tokie žodžiai. Nieko kito, tiesiog tokie žodžiai. Ramų, švelnus. Guvoju, kaip banalu, aš esu tavo stiprybė, žinai. Dabar esame, nu, vau, žinai, kažką, nu, tokio galėjo, reiškia, ten, žinai. Nu, bet atėjo, nu, ir bet, sakau, nu, tai pasimeldžiau, sakau, atėjo tokie žodžiai, kad tarsi Jėzus tau sakytų, aš esu tavo stiprybė. Ir staiga ašaros. Goju, ops, kas čia atsitiko. Ir ten, kai praėjo visi upeliai, ir sako man, aš šį rytą meldžiausi Jėzui ir sakiau, Jėzau, aš net laikau, man per sunku. Ar gali būti mano stiprybė? Jėzus pažįsta mus, jis girdi mūsų maldą ir jis kalba mums. Tai kartais tiesiog jis na, duoda ir tiesiog pasidalinti to, ką į širdį įdeda viešpats su artimu ir atnešti artimui. Kitas momentas yra tai, ką Dievas kalba mums per kitus.
kur jis įkvėpia na, mūsų gyvenimui kažkokią kryptį, kažkokią atsakymą. Man daugybę kartų būdavo, ne daugybę, nu, vat, galėčiau turbūt kelis įvardinti, ar ne, kurie buvo, kada aš nurašau kažkokį žmogų. Žinot, būna toks, nu, nurašai kažkokį žmogų. Nu, jau, žinai, tas žmogus visą laik nusišneka, žinai, reiškia, šneka nesąmonės. Arba, žinai, ten su savo gyvenimu, ten kaip jisai gyvena, žinai, jau kas sen iš jų. Tai apie mane taip kažkada sakė, irgi, nes paauglystėje buvau toks su lenarais, pašiauštais plaukais, uskaruotas, benglas vadinasi, reiškia. Tai viena močiutė sakė, nu jau iš šito gyvenime tai nieko nebus. Tai aš sakau, ne kažkas ir gavosi, žinai, reiškia, bet žinai, su Dievo pagalba kažkaip, žinai, judami priekį. Tai, bet būna ir ta, turbūt, puikybės dėmo, žinai, kad ir pats kartais nurašai kažkokį žmogų. Ir paskui Dievo pedagogika, ateina tas žmogus ir tau kažką kalba, pasako ir tu konkrečiai girdi, kad per jį tau kalba Dievas. Labai konkrečiai atsakymą duoda kažkam. Ir Jėzus tarsi šypsosi. Nu tai ką, žinai, aš tau, kaip čia dabar yra. Mano pirmaisiais kelionės su Jėzumis tokio atpažintojo kaip viešpaties etapais turėjau tokią gana stiprią pranašystę iš viešpaties savo atžvilgių, kuri akivaizdžiai pildosi. Buvo, nežinau, kiek man metų, buvo gal 20 metų, turim vieną šeimos pažįstamą, labai dvasingą moterį, gilę tikėjimo moterį, su tikrai tarnaujančia ir su išgydymo dovana, ir su visokiam malonėm iš Dievo. Bet man, kadangi dar su Jėzu nelabai kažką didelio bendro turėjau, aš tiesiog nuvežiau mamą pas ją, reiškia, ir kai reikėdavo iš reikalo pabūdavau, žinai, nu, toks ale, gerasis Andrius, žinai, reiškia, ten tikėjau Dievu, viskas gerai ir į bažnyčią iš reikalo nueidavau, bet na, nebuvo to, kad Jėzus būtų man gyvenime kažkokiu būdu nu, impulsas kažką keisti. Ir pas tą moterį būnant, jinai pradėjo paklausę manęs, ką aš gyvenime planuoju veikti. Aš kaip jaunas, ambicingas, turėjau visokių planų. Nu, tai sakau, nežinau, dabar matysim. Šiaip planuoju, galvoju, jūs ten išvažiuot, užsidirbti pinigų, tokių verslo idėjų grįžęs, reiškia, turiu ir panašiai. Nu, va, tokiu tiesiog, nes, žinot, idėjų, kai turi jaunas, ambicingas, ne, taip išklausė, sako, nu gerai, sako, tu čia planuok, svarstyk, galvok, bet sako, žinok vieną dalyką, kad ateis laikas, kai tu kelsi rankas į dangų ir šlovinsi Dievą. Žinai, kai pasakė, aš galvoju, vargė, nu, sena bobutė, žinai, jau čia, supranti, kalba tokius visokius. Ne, tai, bet taip užstrigo, žinai, nes šiaip žodžiai, tai žinai, gana impulsas toks tiesioginis. Ir nesakė, kad galbūt tu norėsi kelt rankas į Dievą, bet ateis laikas, kai tu kelsi rankas į dangų ir šlovinsi Dievą. Ir po maždaug metų, kai Jėzus davė man vieną impulsą, pripildė šventąją dvasę, šviesa ir ramybė ir džiaugsmu, kada atpažinau, kad Dievo karalystė arba Dievo artumas nėra tik tais dangaus tikrovė arba Dievo reikalas ten dangui, bet jis yra mano viduje. Ką aš pradėjau daryti? Aš pradėjau melstis ir skaityti šventą raštą. Du dalykai. Tuo metu dar draugavau su mergina, apie metai, aš jai nesakiau, nes, nu, kaip atrodys, žinai, kad skaitai šventą raštą, sakys, ar normalus, ar ne? Tai reiškia, ir, bet taip mane Jėzus žavėjo. Ir vienu momentu, kai
mes sėdėjom tiesiog pušinę, ėjom pasivaikščioti, atsisėdom, ramiai sėdim, atėjo toks viduj tarsi kažkoks impulsas jai kažką sakyti. Galva tuščia, kaip išluota. Bet viduj noras kažką sakyti, nu tarsi kyla, tarsi kažkas sakytų, žinai, drąsos sakyk, žinai. Aš galvoju, ką, žinai, bet negi tylėsim dabar, reikia kažką sakyti, žinai. Ir sakau, žinai ką, aš tau noriu kai ką pasakyti. Klausimas, nu, ką tu man nori pasakyti? O aš galvoju, o ką aš sakysiu? Visai, nes tuščia galva. Ir staiga vėl iš to tokio vidinio raginimo, kurį jutau, atėjo žodžiai, dėl kurių nustebau, jinai dar labiau, Jėzus yra geras. Aišku, akis tokios. Ir aš jai pradėjau pasakoti apie Jėzų, kad jis visai netoks kaip močiučių Jėzus, tai yra toks, žinai, pukuotas gerutis bažnyčios Jėzulis, bet kad jis buvo asmuo, kad jis darė stebuklus, kad jis gydė, kad jisai buvo kietas, kad suvartydavo ten fariziejus, man labiausiai patikdavo tos vietos, kai Jėzus suvartydavo kitus, super Jėzus, žinai, kietas Jėzus, ta prasme, nu, tas, kuris tiesoj būdavo. Pradėjau pasakoti apie Jėzų ir mane pripildė vėl viešpaties, tarsi ugnis užsidegė manį, savo meilę Dievas pripildė ir aš tada žiūriu į savo merginą, nu iki to čia, jeigu ką mano merginą, čia mes draugaujam, mano mergička, žinai, o žiūriu į ją ir matau, kokia jinai nuostabi, kokia unikali, nepakartojama pati savy, nes yra dėl savy, pati savy, be galo nuostabi. Šitą būt vienintelis kartas gyvenime buvo atpažįstu, kada dangiškasis tėvas paskolino savo žvilgsnį į mus, kad jis mus mato labai labai mylimus ir nuostabius, pačius savy, ne dėl to, kokie esame, ne dėl to, ką nuveikėme, bet nes esame ir esame jo sukurti. Ir aš tada atsimenu jos išsigandusias akis ir klausimą, Andriau, kas tau darosi? O man kažkaip aš pilnas tos Dievo dvasios taiga pasijutau ir jai apie Dievą iki namų. Apie tai, koks Jėzus ir koks Dievo planas. Man tiesiog negaliu sustoti, žinai. Atsimenu jos va tokį, va iš to būseną reiškia, žinai, eina ir klauso, žinai. Prie namų klausimas, ko tu čia prie manęs prikibai su tuo savo Jėzų? Ką man daryti? Aš sakau, žinai ką, skaityk šventą raštą. Skaityk naują testamentą, pamatysi, atrasi visus, reiškia, atsakymus. Ir kai aš tą pasakiau, ta dvasia, kuri ant manęs buvo, aš tiesiog pajutau, kad ta dvasia nužengė jos, ta ramybė. Ir jinai tą irgi pajuto ir sako, wow, kaip gerai pasijaučiu nuo šitų tavo žodžių, žinai, kas čia atsitiko. Sako, gal tikrai reiks paskaityti tą šventą raštą, žinai, ten pažiūrėti. Ir žinot, ir aš tada einu jau tamsu, einu į namus ir aš toks dėkingas Dievui pasijutau. Nesuprantu, sakau, Dieve, aš nesuprantu, kas čia dedasi, ką tu čia pradėjai, bet ačiū tau. Ir aš tiesiog, eidamas gatve, iškėliau rankas į dangų ir ėmiau šlovinti Dievą. Savai žodžiais, viešpatie, šlovinu tave, garbinu, tu nuostabus, tu didis. Ir tuo metu atėjo man atsiminimas tų žodžių prieš metus pasakytų, ateis laikas, kai tu kelsi rankas į dangų ir šlovinsi Dievą. Ir mane pagavo didžiulis šiurpas tada. O Dieve rimtai, jau nuo tada tu buvai pramatęs, ne? Taigi Dievas myli, jūsų kiekvieno gyvenime yra arti su visko, ką esate. Ir aišku, tie impulsai, kuriuos dalinuosi, tai kartais žmonės galvoja, kad tada ir gyveni toks visas
pilnas ten dvasios artumos. Tai būna labai reti momentai gyvenime. Dažniausiai gyvenime tu kovoji. Kovoji prieš savo įpročius, kovoji prieš savo visokį nuovargius, kovoji prieš savo charakterio trūkumą. Ir daug kiekvienas turime savo gyvenime tos, reiškia, na, įtampų arba tų sunkumų ir viso kito. Primicijų dieną, pasidalinsiu irgi momentas. Čia jau einam dabar į antrąją charizmą, pradėsiu apie įgydymą. Pradėsiu nuo liudijimo irgi tada. Mano primicijos, tėviškiai, jau iš anksto nusiteikęs su nuotaika grįžti. Trečios primicijos, bet nesvarbu, žinau, tėviškiai susirinko pilną bažnyčią. O aš iš vakaro grįžęs pradėjau jaustis sunkiai viduj. Nu, tiesiog skausmingai sunkiai viduj. Ir kažkokios netikrumas, kažkoks tarsi būčiau netikintis, toks sausrumas, toks tamsa kažkokia many. Ir aš nesuprantu, kodėl taip sunkiai jaučiuosi. Einu ten melstis, meldžiuos, pasimeldžiau, nieks negeriau, žinai. Nu, galvoju, turbūt palisėti reikia pervargę, žinai. Išsimiegu, iš ryto pabundu, vis dar ta pati tamsa. Galvoju, gal kokią nuodėmę padariau sunkią. Žinai, čia dabar nuo Dievo atsiskyrė. Nu, tikrai jaučios, kaip nuo Dievo atsiskyrė, žinai. Ir galvoju, gali puikybė, gal susireikšminau, žinai. Kaip sakyt, nu, kas čia man dedasi, žinai, reiškia, viešpatie, kur tu? Nu, tarsi būčiau tave išmetęs iš savo gyvenimo. Visiškai. Nu, taip jaučiuosi. Einu į mišęs, reikia prie altoriaus, aš jaučiuosi toks sausas, tuščias. Nu, kaip sausainis. Žinot, kaip jaustis kaip sausainių? Sausas, tuščias, reiškia, ne? Bet, nu ką, reikia eiti, žinai, pilna bažnyčia prisirinkus. Atsistoju prie altoriaus, matau daugybę žmonių. Matau šypsenas, matau, kad džiaugsmas, tarsi suprantu džiaugsmą, o aš savy toks vaflis. Žinai, ir iš reikalo, mechaniškai kalbu tas maldas, kur galvoju, ar aš čia meldžiuosi, ar aš čia ką darau, nesuprantu. Tiesiog iš pareigos vykdau visą mišių maldą, iškeliu tą ostiją, žinot, ir tai dar vienas pirmųjų mišių, žinai, drebi kunigas, reiškia, Jėzus tavo rankose. Ir galvoju, čia kas nors vyksta, gal nesikonsekruoja, žinai, nes aš tokios būsenos, žinai. Ir, nu, tikrai, va, tokia, žinai, bejonių krūva. Ir toj būsenoj visas taip mišės prasimeldžiau. Žinot, po mišių, nors apie komuniją dar tiesą girdėjot, kad kai kunigas savo pirmasias mišės meldžiasi, dažniausiai dreba jo rankos, nes jaudinasi. Bet jau kai praeina bent 10 metų kunigystės, jau Jėzus dreba kunigo rankose. Tai, žodžiu, gerai intarpas. Bet dabar tose mišiose po mišių primicinis palaiminimas. Nu ką, einu dėliotas rankas, žinai. Ir irgi, nu, taip, žinai, dedu rankas, ten bandau melstis. Žinai, visiems ten dedu, žiūriu, kai kurie verkia, žinai, galvoju, va, matyt, susijaudino, žinai, čia jau dalyt. Žinai, po mišių išeinu į lauką, ten su visai žmonėm prieina viena moteris. Sako, kunigė, kaip ačiū jums, uždėjot rankas, tik pripildė šventoji dvasia pilna nuo galvos iki kojų. Sako, tai jeigu mane tai pripildė, tai kaip jūs pilnas to šventosios dvasios? Aš klausau, oba, gal gali man paskolinti savo dvasios truputį, žinai, maždaug. Tai Dievas veikia nepaisant to, kaip mes jaučiamės. Jis nėra jausmai, nėra išgyvenimas ir kartais mus priglaudžia prie savo sausros kančios, gal atit nuolankumui gerai, arba, kaip sakyt, neškite naštas vieni už kitus, kurie Jėzus sako. Paskui išgirdau, kad per tos palaiminimus kažkas pagijo iš kažkokios ligos. Taigi Jėzus dar ir išgydė kažką.
Taigi, gydymo charizmoje Dievas mus naudoja visiškai savo gale, nepriklausomai galima sakyti nuo mūsų, bet kviečia mus būti dalininkais ženklo. Ženklo ir buvimo jo bendradarbių ženklų ir įrankių, kada jis mus gydo. Tame išgydyme jisai, kodėl Dievas gydo? Kaip jums atrodo? Kodėl Dievas mus gydo? Kaip? Myli. Taip, vienintelė priežastis, kodėl Dievas mus gydo, nes mus myli. Iš tikrųjų, liga yra išpolis ir prieš žmogaus gerumą, ir prieš Dievo gerumą. Ligos, negalios, nelaimės nėra Dievo kūryba. Tai yra ne jo, ne iš jo kylantis dalykai. Tačiau žmogus, patirdamas tą sunkumą, tą kančią, tą ligą, joje atranda du kelius, kurio eina per tą ligą. Viena yra išganingoji kančia, apie kurią kalba Jonas Paulius II savo enciklikoje. Kančia ir sunkumai yra išganingi mūsų sieloms ir yra vertingi ir naudingi. Jie patys priimti ir suvienyti su Jėzumi, jie tampa atpirkimo gale. Tačiau taip pat Dievas yra gydintis mus viešpats ir mus kviečia į gyvenimo pilnatvę ir nori išgydyti mūsų ligas, bet kartais tam turi savo būdus, savo laiką arba negali mūsų išgydyti dėl tam tikrų priežasčių. Mes esame linkę šlovinti Dievą ir dėkoti jam ir tai yra labai gerai už visus išgydymus, kuriuos jis mūsų suteikia. Bet būna daug žmonių, kurie lieka neišgydyti. Kaip tada jų atžvilgiu? Kokia Dievo nuomonė? Kodėl Dievas pasirenka nesuteikti išgydymo? Tai gali būti priežastys vienos susijusios su mumis. Tai yra, kartais liga gali būti nuodėmės pasekmė. Ir kartais liga gali būti tiesiogiai susijusi su gyvenimo transformacija. Žinau moterį, kuri priejo gyvenimo išpažinties, nes buvo paskutinės stadijos vėžys, 4 vaikų mama, ir ji jai prognozavo gydytojai iki 3 savaičių gyvenimą. Jau silpna, priejo gyvenimo išpažinties, susitaikymo su viešpačiu ir tik meldė, kad jis pasirūpintų vaikais. Po išpažinties staiga pasijuto geriau. Po tyrimų gydytojai nerado nė kiek vėžio jos kūne. Tai tokie atvejai būna, ne? Bet kiti atvejai, kada žmogus meldžia, tikisi ir vis tiek iškeliauja. Tad mes negalime turėti na, savo perspektyvos, kaip Dievas turėtų veikti, bet žinome, kad jis nori mus gydyti. Ir kartais Dievas negali išgydyti mūsų, nes mes nepriimame jo išgydymo. Arba netikėdami juo, netikėdami ne tik, kad Dievas gali išgydyti, bet kad jis ir nori gydyti mus. Ir kad jo pažadai Evangelijoje, tie, kurie kad dėsite rankas ant ligonių ir tie pasveiks, galioja mums, kad mūsų maldoje viešpas dabar nori gydyti ir tai yra jo valia. Išgydymas yra Dievo valia. Bet kartais jis tos savo valios negali įvykdyti dėl tam tikrų priežasčių. Viena jų yra nuodėmės. Kai Jėzus, pamenat, išgydė ne į neįgalų žmogų prie tvenkinio gulintį ir ką jis jam pasakė? Daugiau nuodėmių nebedaryk, kad neatsitiktų kas blogesnio. Taigi, Dievas nori išgydyti ne tik mūsų kūną, bet pirmiausia mūsų sielą.
Tačiau, kai išgydė aklą žmogų ir mokiniai prieš tai jį klausė, sako, o kas nusidėjo? Ar jisai, ar jo tėvai, ar kas kitas, kad gimė aklas? Niekas nenusidėjo, bet jame turi apsireikšti Dievo darbai. Žmogus patyrė tą savo negalę dėl kažkokių tai priežasčių, kurios yra susijęs su mūsų trapumu ir silpnumu, ir jame štai apsireiškia Dievo darbai, pats Dievo sūnus prie jo prisiliečia ir išgydo. Taigi, išgydymo charizmoje mes pasitikime Dievo gale gydyti ir perkeisti. Dabar labai svarbus momentas yra biblinis, kurį teologai atpažįsta. Gydymo charizmos kaip tokios, jos Biblijoje neįvardyjamos kaip, na, kaip mes suprantame, gavau dovaną ir todėl, kad ją gavau, ją galiu operuoti kitų atžvilgių. Negavau, negaliu, reiškia, ją būti. Tai su gydymo charizma yra tokia, kad Biblijoje ji pristatoma kaip gydymo dovanos. Tai yra kiekvienas išgydymas, kurį viešpats suteikia, matomas kaip paskira charizma, nesvarbu per kurį žmogų. Nors kai kurios žmonės Dievas naudoja savo gydymo tarnystėje ir teikia išgydymus dažniau. Ne? Bet iš esmės Dievo žodis sako, kad Dievas gali teikti gydymo dovaną absoliučiai per bet kurį žmogų. Toks yra principas. Nes jis yra mus gydantis viešpats. Turbūt tą atpažįstam iš mišių intencijų labiausiai už gyvuosius, praktiškai beveik visais be išimties atvejais sveikatos žmogui linkima. Net jeigu žmogus nieko neserga, tai tokia kaip draudimas, žinai, kad viešpats į perspektyvą sveikatą duotų. Taigi, mums svarbu, kad būtumėm sveiki, Dievui irgi jo meiliai svarbu. Ir jis mums kviečia šią dovaną dalintis. Taigi, kaip praktikoje galime melsti? Pirma, su tikėjimu melsti dėl išgydymo kito žmogaus. Gali žmogus sirgti fiziškai, gali sirgti psichiškai, gali sirgti priklausomybę. Tada galima melsti ir išlaisvinimo, jeigu už tos priklausomybės yra demoniška įtaka, neįvardijant konkretų demoną. Narkotikų demonė, dink iš to žmogaus gyvenime, alkoholizmo, pornografijos, dar nežinau, tu šiandien tų priklausomybių kokių tik nėra, reiškia. Nežinau, ar su Facebooku čia susiję, reiškia, aš čia jau, nes pats turbūt turiu irgi šitoj vietoj, reiškia, išlaisvinimo kartais reikalyga, ne, tai. Tai kiekvienas kovojam su tuo savo noru ar ne per daug laiko prarast prie kažkokių dalykų, prie elektroninės erdvės ar prie panašių, kas mus įtraukia ir panašiai. Jėzus kviečia į gyvenimo pilnatvę, tad malda vieni už kitus, kurioje mes atrastumėm tą gilesnę laisvę. Ir kai meldžiame su tikėjimu, tai gali būti per atstumą, gali būti uždėjus rankas, jeigu žmogus sutinka prie jo meldžiantis ir maldaujant, kad Jėzus įžengtų savo galę ir gydytų su tikėjimu, jį priimant jo atėjimą. Kartais Jėzus išgydo įvairiausiais būdais ir jis sugražina mums tikėtai ir netikėtai, net netikėtai kartais. Buvau toks yra Šeminiof bendruomenės Welcome to Paradise festivalis. Ten buvo sekmininkas, ekumeniškas toks sekmininkas pakviestas iš naujųjų judėjimų evangelinių. Ir jisai kalbėjo apie Dievo gydymo dovaną ir galiausiai po savo pasidalinimo, pamokymo pakvietė visus pasimelst vieni už kitus, uždėt rankas vieni ant kitų ir melst, kad Jėzus ateitų ir savo gale suteiktų mums išgydymus. Labai paprastai, žmogiškai vieni ant kitų uždėjo. Uždėjom rankas ir aš galvoju, nu, aš lyg ir nieko nesergu šiuo metu, tai aš už kitus meldžiuosi. Tik turėjau truputį tokį nepatogumą, kurį nešiau savo gyvenime, buvo kažkada man skilęs kulnas. Ir nuo to laiko aš turėjau tokį
nuolatinį šiek tiek maudimą toje vietoje kulnų. Jisai nei erzino, nei sunku buvo, bet nu, vat, jauti šiek tiek tokio truputį nepatogumo to skausmo kulne. Ir aš kažkaip susigyvenau, žinai, ir gyveni su tuo. Aš galvoju, Jėzau, nieko, nu, kaip ir viskas gerai, aš meldžiuosi už kitus, atei gydyk, žinai, kuriem reikia išgydymų. Ir toj maldoj staiga pajutau karštį, tarsi degtų mano kulnas. Dega man kulnas, ugnis tiesiog. Ko aš čia dabar galvoju, eina savo. Net nesupratau tada. Tik paskiau po kiek laiko, staiga suprantu, visiškai nebejaučiu skausmo kulne, žinai. Jėzau, net neprašiau, tu atėjai ir padovanojai. Žinai, kita dalis, kuri yra svarbi irgi užtarimų už kitus, tai Jėzus kartais savo meilę taip užtarė. Bet yra dalis aukos arba nešiojimo naštų vieni už kitus. Kartais žmogus gali savo kūne pajusti kančią ir lygą kito žmogaus, už kurį meldžiasi. Ir čia yra visiškai normalu. Na, kai kurie užtarėjai tą vadina perkelimu, kiti dar kažką, bet evangeliškai tai yra nešiokite vieni kitų naštas ir taip įvykdysite Kristaus įstatymą. Kristus savo auką ant kryžiaus prisiėmė mūsų kančias, mūsų nuodėmę ir mūsų ligas. Ir jo žaizdomis esame gydomi. Ir kai meldžiamės už kitą, kartais galime savyje patirti tą skausmą, tą ligą, tą negalę, kurioje už kitą meldžiamės. Tai pabaigai, jau laikas pasibaigė, kiek duota tokį pasidalinimą iš vieno užtarimo, kurį turėjau. Gyvenau prieš seminariją pas tokią senyvą močiutėlę, pas ją kambarį nuomavausi. Ir po savo atsivertimo aš pradėjau visokiais būdais ieškoti, kaip melstis ir vaikščioti adoraciją. Tai kartais trumpai nuėdau pabūt, kartais valandai, kartais kelias valandas, tiesiog atradau adoracijos dovaną, buvimą su Jėzum. Vieną vakarą nuėjau adoraciją, ilgai prabuvau, turbūt gal pusantros kokios valandos su viešpačiu, grįžtų į namus, o Benutė, šita mano šeimininkutė, visą laiką žiūrėdavo televizorių. Sakau, nu ir ką tu ten surandi tam televizoriui? Sako, aš nieko ten nesuprantu, bet man patinka kalbančios galvos, sakydavo. Ir tas kalbančias galvas žiūrėdavo, reiškia. Ir aš ateinu, nu, kaip tu čia, Benutė, gyvuoji? Ir taip, ir taip. Ir jinai pasidalino, nu va, truputį čia sunku, man čia skauda, čia viduje, reiškia, ten. Aš žinau, kad pas ją buvo kažkas su viduriais, nes naktį girdėdavau, na, iki 5 kartų naktį jinai keldavosi ir eidavo į tualetą. Tiesiog girdėdavau. Tai matyt kažkas, nežinau konkrečiai. Ir žinai ką sakau, aš galbūt galiu už tave pasimelsti. Nu, sako, nu, gerai, pasimelsk. Nu, ir aš uždėjau ranką ir aš tiesiog pasakau, Jėzau, prašau ateik, padėk, gydyk, suteik jai savo palaiminimą, savo išpatie malonę, net nemelsdamas, kad išgydytų. Tiesiog, Jėzau, meldžiu tave, ateik į šią situaciją ir ją. Kai meldžiausi, tiesiog supratau savo vidu, net pajutau, kad Jėzus, kuris eucharistinis buvo, kurį adoravo adoracijoje, tas eucharistinis Jėzus tiesiog prisilietė prie jos. Tiesiog toj maldoj žinojau savo viduje, kad Jėzus prisilietė. Ir po tos maldos jos akys didelės, jinai pasakė tokius žodžius, kuriuos nežinau kaip komentuoti, sako, tu burtininkas. Pagal savo supratimą turbūt, ade? Sakau, tai tik Jėzus yra tas, kuris yra, čia, žinai, bendžiau pasakyti, bet, nu, vienai per kitaip. Naktį nuėjau miegot, naktį pabundu į toliką, bėgu. Tai tą naktį ne vieną kartą į toliką ėjau. Kitą naktį jau viskas gerai buvo. Taigi trumpai tarsi panešiota našta.
Bet nuo to karto negirdėjau, kad Benutė kada eitų į tualetą naktį. Tai Jėzus myli, jis gydo, jis, bet kartais reikia tą naštą panešti ir turime būti drąsūs tą aukos dalį turėti. Taigi pasibaigė laikas, bet viešpaties laikas yra visa ši diena, tad mielieji būkite drąsūs, tarti viešpatie, te būsiu tavo pranašas, naudok mane savo misijoje ir katalikai yra viešpaties pranašai kiekvienas ir viešpatie drąsiai sutikėjimu meldžiame, kad gydytum ir per mus darytum savo gyvenimo ir gyvybės stebuklus kiekvienam, ypač tam, kuris serga savo gyvenimą, ypatingai, kurie sunkiai serga, viešpats gali išgydyti ir turi gali išgydyti bet kokią ligą, tik jam šlovė, nes jis yra šaltinis visų dovanų ir visų charizmų ir visų malonių.